Dominuką, labas rytas, palikau Emanuelį darželyje ir atvažiavau į Lidlą užsipirkti produktų, kurių trūksta. Tiesiog pusryčiam, pietum, vakarieniai, greitai ir lekiam namo. Nu, sveiki, žinokit, grįžau ir ką dabar noriu papasakoti? Nelabai ką noriu papasakoti. Pasiėmėm tokį dalinį, galim sakyti, su manto organizmo apsivalymą, jau čia taip dabar jau labai visi populiarina šitą dalyką. Ir viską, žinokit, ir valomės. Mes apribojom pieno produktus, ruginių, kvietinių, visokių kiaušinių vartojimus. Ir žiūrim tiesiog, kaip jaučiamės, kaip ką, bet viską žiūrim pagal savo organizmą. Jeigu jaučiam didelį poreikį, tai ir vartojam, bet stengiamės riboti. Kuo daugiau vaisių, daržovių, visokių troškinių, vištiena, žuvytė ir visokios košės, košelės, tai va, taip save stiprinam. Tai dabar nieko blatno neparsivežiau. Salotų. Labai pamėgom avokadus, labai jaučiam kiekvieną rytą. Tai vat ką leidžiam, tai pusryčiam va šitą duonelę. Pasiskrūdinam. Vištą. Čia Emanuelį ant sumuštinių. Kiaušinių. Emanuelį irgi, Emanuelį viskas, Emanuelį ir kristijonų. Krapai. Agurkai keli ir viskas. Nes labai skanu, mums yra skanu, tiesiog išsikepam zepterį vištytę. Ir ant salotų jau paruoštų, ant viršaus uždedam. Labai skanu. O dabar einu ruošti pusryčių. Tai va tokia ta mano diena. O ta mano diena prasideda dabar taip labai trumpai, 7 ryto. Aš keliuosi, pasitvarkau, apsirengiu, biškį kažką čia užsidedu, pasišpakliuoju, špaklinę. Ir einu daryti pusryčių Emanueliui, tada keliu Emanuelį darželį, jis papusryčiauja, aš jį aprengiu, nuvežu į darželį, jeigu reikia sustoti parduotuvėje ir tada prasideda diena skirta visai kitiem reikalam. Nu viskas, užtenk čia šnekėti, gana, jau neįdomu visai. Bet jis smagu, įtiksi? Ką? Ir kolei vaikas miega, trečiam aukšte turiu tokią mažytę patalpėlę. Tarp vieno ir kito kambario yra mano skalbykla. Greitai nešioju rūbus į vietą susidėti. Skalbiu mažiausiai kartą į dieną turiu po vieną skalbimą. Mažiausiai, išskyrus iš ten sekmadienį. Nu va ir atsitinka gyvenimas. Sulūžo mūsų vandens talpyklo peliai. Tiesiog pradėjo leisti vandenį į vidų ir va per naktį. Va, koksai jo valėlis, pafokusuojam ten vidui. Jinai išniurkštus, išnertus, vienu žodžiu. Einu vienos apartamentus ruošti. Ir va kitos. Viską išvalysim, sutvarkysim, bus gražu. Einam darbuotis.
viens du, žinokit, ir pietus, kol vaikas miega, greitai, greitai pasidarau pietus, tai taip sveikai, kaip visada jau taip stengiuosi, bus žiedinių kopūstų ir bulvių apkepas su vištienos faršu ir daržovėmis. Šiandien tokia kažkokia įdomi diena, labai nėra nuotaikos, gal kad apsinelkia, nors ta saulė išlenda, nežinau, kas čia daro su manim, bet kažkaip stengiuosi save pati pompuoti ir varyti priekį. Tai va, žodžiu, kol vaikas užmygęs, aš pasidariau, išsivaliau peliukų narvus, susitvarkiau skalbinius ir pietus pasidarysiu. Ir viskas, vaikas atsibus, tada pavalgysim, tada lėksiu sportuoti ir pasimti Emanuelį iš darželio. Ir žinokit, toliau jau kaip jau su vaikais dėliosis visas laikas. Ir dar šiandien turiu savo valymo zoną susitvarkyti. Ketvirtadienis pas mane yra vonios kambarių diena. Šitam name yra 4 vonios kambariai, galim taip sakyti. Pirmam aukšte, nusišnekuju visai. Pusrusyje yra tualetas, kurio mes nenaudojam. Ten labiau statybininkai, jeigu kažką daro, darbininkai ar kažkas tokie. Nu, vien žodžiu, dar nedajau iki ten. Tai dar faktiškai ten nelabai ir tvarkytas jisai toks tas visas aukštas. Yra pirmam aukšte vienas kambarys, mūsų šeimos kitas tualetas vonė ir dar yra svečių atskirai per brūkšnelis ir vaikai naudojais. Tai greitai vėl reikės prabėgti, vakare paprašysiu, kad man tas pabūt su vaikais, o aš koksai, nu, kadangi yra 3 kambariai, tai manau iki valandos susisuksiu su visais, tokiai higieniškai, toksai praeiti kartai savaitę. Nu va, viskas, o dabar žinokit, greitai darau valgyti ir gyvenu gyvenimą. Viens, du, trys, nieks mans nesustabdys, užtenka tų nesąmonių. Viskas, važiuoju, biški pajudėsiu, pakrutėsiu. Kažkaip nežinau, palijo, smarkiai palijo. Viens, du, pip, pip, kūrą reik prisipilti. Oi, vaikeli, negerai, vartų neatsidarei. Dabar reiks pakimarinti. Ačiū XFM groj. Vartai greičiau darykitės. Gerai, tokia šita vairuotoja reikia išjungti, tikrai nepaliksiu ir išnekėsiu. Skuris man tas telefonas. Paka. Kai grįžtu po sporto, ypač po kojų treniruotis, žiauriai noriu valgyti, galiu arklį suvalgyti. Nu, negražiai skamba, bet labai noriu valgyti. Ir kad nevalgyti kokių nors nesąmonių, pasiėmiau sėklų duonelės, radau iki parduotuvėj lašišą su krapais. Jau ten supjaustyta. Tai vienu žodžiu pasiskrutinsiu, kadangi šį vakar jau niekur nebevalysim, biškiai patrinsiu česnakiuko, uždėsiu lašišos. Ir man bus labai gerai. Paskui dar bananų, jeigu norėsiu valgyti, man bus tokia vakarienė. Man tu irgi greičiausiai užteks, o vaikam kepsiu vaflinių blynų su miltais, su pienu, su kiaušiniais, ko mums dabar negalima. Viskas, kur dar buvau? Dar žinau, kad užėjau į Pepko. Planuoju baigti visus virtuvės organizacinius darbus. Ir organizuosi mano, va čia už nugaros, matot, va čia va yra visur spinta, tokia pantry zone. Ir jinai yra neorganizuota, nu ten daug maž yra sudėta, bet nėra tų tokių, žinot, patogiai pasijami, ištrauki vieną kitą dėžutę su labelsais tokiais, kaip čia dabar pavadinti juos užrašais, kur kas sudėta, kad nesakytų vyras, o kur tas, o kur anas, o kur trečias ketvirtas, kad viskas būtų aišku. Tai užėjau Pepko labai ten gerą kainą, prisiprekinau visokių dėžučių ir darysim. Ir ką dar noriu, apskritai darysiu tokį galbūt rudeninį vlogą, kuriame bus dekoruojami rudeniškai namai. Čia pirmas aukštas, užteks pirmo aukšto, tai bus virtuvė ir svetainė. Jeigu tik rasiu Lietuvoje mylimoj, ypač Panevėžy, kažkur kažkokių rudeniškų akcentų, kokį ten moliugėlių mažiukų, kokių rankšluostėlių, nu taip kukliai, bet kad būtų faina. Ir dar baigsiu, noriu rasti laikrodį ant sienos ir gal įkalbinsiu vyrą nupirkti televizorių irgi ant sienos, nes nežinau, ar įkalbinsiu ar ne, bet turiu vilčių, nes yra viena siena, tai parodysiu, kur yra
dvi sienos, kurios yra tuščios ir kurios nervuoja savo tuštumu, tai turiu tokių svajonių, kad bus gražu pabaigti, nes tikrai, nebaigtų yra labai daug dalykų. Pabaigti, kieme darbai kaip ir pasibaigė, tai dabar pabaigti vidui. Turim vieną tokią nefainą sieną, čia kažkas jau buvo pakabinta kažkada. Langas ir yra kita irgi tuščia siena, tai arba čia stovės laikrodis, arba čia bus laikrodis ir arba čia bus televizorius mažiukas, arba čia, nežinau, jeigu kalbėsiu vyrą, parampam. Nu va, viskas virtuvė, rytojaus darbam paruošta, paskui naktį paleisiu robotą, kad viską išsirptų. Grįžtant iš sporto, pirmiausiai reikalai yra viską skalbti. Visiškai bendras pravalymas, žinokit, net valandos netrukų išploviau grindis. Viskas labai, labai, labai greitai. Nu ką, žinokit, ir viskas, tokia ta mano diena čiūkšt ir praėjo. Yra 9:09 vakaro ir ką dabar eisiu daryti, eisiu maudyti vaikus, migdyti Kristijoną ir iki 10:00 jau Emanuelis turi miegoti, tai dar kažką paskaitysim, kažką paplepėsim iki to laiko ir viskas, žinokit, paprasta ta diena buiteko belekiek daug, bet svarbu kažkaip, tai šiandien viską suspėjau. Būna, žinokit, ir nespėjau, ir nusikeli, ir ne pagal planą, būna valau ar kažką tai tvarkau, bet esmė nustengiuos, nes jeigu kažkur tai truputį užleidžiu, būna blogai. Tai ką, labą naktis visiems ir tikiuosi, filmuosiu dar šį savaitgalį mūsų. Žiūrėsim, ką mes ten veiksim, kur mes ten būsim, kaip mes ten, ką mes ten, su kuo mes ten, apie ką mes ten. Ir tiek žinių, viskas. Ate!